Kokliušas yra ūminė infekcinė liga. Kokliušu galima užsikrėsti bendraujant su sergančiu žmogumi, jam kalbant, kosint ar čiaudint. 75 procentai kūdikių kokliušu užsikrečia nuo šeimos narių. Net 40 procentų kokliušu sergančių kūdikių užsikrėtė nuo savo mamų. Dauguma kosinčių suaugusiųjų net nežino, kad serga kokliušu. Ilgiau nei savaitę besitęsiančio suaugusiųjų kosulio priežastis gali būti kokliušas. Suaugę perserga lengviau, tačiau kokliušas yra itin pavojingas kūdikiams. Jis gali sukelti vėmimą ir netgi sustabdyti kvėpavimą. 70 procentų sergančių kūdikių liga nustatoma tik ligoninėje. Kūdikiai iki 6 mėnesių neturi imuniteto šiai ligai. Kūdikiams kokliušas itin sunki liga. Jiems gresia komplikacijos, pneumonija, smegenų pakenkimas ir netgi mirtis. Sergamumas kokliušu Lietuvoje ir visame pasaulyje didėja. Geriausias būdas apsaugoti kūdikį – užtikrinti, kad jo aplinkoje būtų atsparumą kokliušui turintys asmenys. Pasidomėkite kokliušu. Nepamirškite, jis klastingas.